Gerą vakarą, sveiki atvykę į Uteną, į Aukštaitiją, vaizdas virš arenos ir skrydis, paukščio skrydis čia Aukštaitijoje. Bendrame serijos rezultate dabar jie turi minus 12. Valdas Šaulys iš kampo. Nevėžys aptibėt nuo pirmųjų dvikovos minučių. Čia kamulio visgi nepavyksta perimti Magnylui. Reivė. Ore, priimtas sprendimas, perdavimas. Dotermanas. Kus, trys. Geras perdavimas, sudraskyta. Susikeitimas ginamaisiais, suraimė metą pats ir pataiko. Filis Kučas. Zakas, paskutinė takai skirto laiko sekundė. Vaikus. Komandos kapitonas randa visiškai laisvą Lovre Pašičių. Askaro. Pašičius. Ekstra perdavimas. Trys taškai. Trys taškai. Tris tritaškius iš trijų. Jis jau pataikė. Kitoje pusėje taip pat turime. Ieškome atakos tesiniai. Kanava. Galiausiai pats metai krepšį nuo lentos. Beniušis. Keliačius prie jo. Karūmas Beniušis naudojasi savo gabaritai. Jurgensas. 2-1. Iš toli eina Watermanas. Smitas. Evaldas Šaulys iš toli, kamuolys skrodžia tinklelį. 22. Serijoje plus 2. Dabar minus 1. Turi Uteną. Dabar esantis rezultatas juos spaudžia. Magnylas, 3 taškai. Perdavimas tiesiai varžovų į rankas. Jurgensas. Iki galo skučas, pučia kamuolį kažkur toli į tribūną. Aišku, kalbant apie BetSafe Lietuvos krepšinio lygą, Zeinas Watermanas. Jam labai. Smitas. Tayloras. Jau vėlavo prie jo prišok. Jurgensas. Raimė. Trys taškai. Kėdainių Nevėžis optibet. Dabar plus 1 jau Utena. Nuo lentos, 2 taškai. Smitas. Marius Valinskas iš kampo, 3 taškai prieš vandens per trūkumą turi Juve. Jurgensas. Sako nieko panašaus, palaikykite man. Jeigu jie laimi 18 taškų skirtumų, iš karto žengia į ketvirtfinalį. Jūs du dabar serijoje turi aikštės šeimininkai. Skudžis Smitas yra. Visi žiūrovai kyla iš savo. Jurgensas iki galo. Aukštą trajektoriją paleistas kamuolys. Antruoju šansu Francis. Ir tai jau yra viskas. Aidi finalinė sirena. O tai reiškia, kad Utenos Uniclub kazino Juventus po dramatiškos kovos.